tai puikiai supranta ir baudos smūgį atlikęs Linas Savastas. Nu, dabar vėl Utenio ataka. Na, prieš prasidedant antrajam kėliniui, Pavelas Liausas ragino Utenio žaidėjus susikaupti, nes jo žodžiais pirmas 15 minučių spyris gali lipti Rokas Krušnauskas. Liausas ir Rokas Krušnauskas įmuša įvartį 2-1. 2-1 ir tam tikra prasme situacija kartojasi. Priminsiu, visose rungtynėse čempionato buvo įmušti įvarčiai, kalbu apie šių klubų rungtynės tarpusavyje. Ir ne vieną kartą, ne vienas klubas savo vartų neiš... Linzevičius bandymas iš toli, bet tiesiai į Mario Rapolį ir problemų nesukelia. Čia Sendžikas puikiai dirba ir o, tie darbo vaisiai suteikia jam kamuolį, bet iš karto pats praranda. Čia dar viena Stanilevičiaus klaida ir Bučma dabar labai gerą perdamą atlieka. Rokas Krušnauskas ir čia Trakai atsiveža savo įvartį. Graži. Spyrė komandos ataka. Visų pirma bravo Tomui Bučmai ir po to Rokas Krušnauskas muša įvartį į Trakų ekipos vartus ir tai, na, sakykime, gražina šiokia tokia intriga šiose rungtynėse. 3-1 tai jau nėra taip saugu kaip 3-0 ir Roko Krušnausko trečiasis įvartis A lygoje. Kurio sena, galbūt irgi formalumai bus atliekami, nes ten vis tik 3-0 sudavė laimėjo pirmasis rungtynės ir tai yra labai rimtas pranašumas. Teliošius, prarastas kamuolys, spyrio komandai galimybė kontratakuoti. Daukša į kairį kraštą ir Žalgiris pakankamai sėkmingai ginasi iki štai šio epizodo. Čia spėjama prie kamuolio ir spėjama įmušti. Rokas Krušnauskas tampa įvarčių autoriumi ir įvarčių lietus tiesiog tęsiasi Nacionalinės futbolo akademijos stadione. Na, prisižaidė čia Žalgiris šioje situacijoje, jau atrodė, kad buvo beveik perėmę kamuolį. Futbole toks dalykas kaip beveik paprasčiausiai neegzistuoja, arba tu perėmė kamuolį, arba tu jo neperėmė. Ir viskas prasidėjo nuo to, kad aikštės viduryje buvo prarastas kamuolys, buvo atsikirtimas ir paskui jau kontrataka. Evgenijus Morozas ten veržėsi, davė sąskaitoje ir šis ekipos lyderis šiandien padėti savai komandai negali. Na, kaip ir pasiruoju metu, apskritai senokai jau Andrius tą traumą patyrė, rungtynėse dar su Pakruojo Kruoja. Ir tai buvo dar rugpjūčio 23 diena, taigi 3 turus. O čia štai toks smūgis iš toli ir Rokas Krušnauskas. Šiandien kol kas spindi kaip reikiant, grįžęs į Klaipėdą, priminsiu, kad Rokas Krušnauskas yra tas žaidėjas, kuris iš Klaipėdos persikėlė į Kauną. Atlanto gretose rungtynėjo Rokas Krušnauskas. Na, o dabar tiesiog puikus tolimus smūgis. Ir štai taip baudžia savo varžovus iš karto. Spyrio komanda. Labai greitai viskas vyksta. Gali kardinaliai pakeisti situaciją aikštėje. Taip kad uteniškiam taip pat neverta atsipalaiduoti, tuo labiau, kad na, tikrai tokios skaudžios patirties žaidžiant prieš Spyrį šiame sezone Utenos Utenis turi. Lukas Endžikas. Geras perdimas Rokas Krušnauskas įvartis. Įvartis. Puikiai sužaidžia dabar Lukas Endžikas. Na, tokį auksinį perdavimą perda Rokui Krušnauskui. Ir Rokas Krušnauskas vėlgi. Pagirimo žodžiai. Nedažnas, ypač jaunas žaidėjas, tokia situacija sugebėtų taip sužaisti šaltakraujiškai. Kaip ir minėjau, vienas epizodas. Žiūrim momento pakartojimą. Lukas Endžikas pamatė įkerstantį Roką Krušnauską. Na, Šas Kirmantas Rakauskas. Arlandas Baravykas liks ant suolo šiandien ir nerungtyniaus. Rimantas Žvingilas prieš rungtynės minėjo, kad tiesiog praėjusios rungtynėse sunkiai sekėsi Skirmantui Rakauskui. Viduryje, o tiesiog Donatui Navikui vienam buvo tikrai nelengva. Čia dar vienas šansas ir Rokas Krušnauskas taip pat įvartį muša. Po Donato Kazlausko atrodo rezultatyvaus perdavimo. Rezultatas tampa 8-0. Ir ko gero nereikia čia komentarų. Rokas Krušnauskas pasižymi dar kartą.
šiandien pirmąjį, bet turiu omenyje tai, kad šiame sezone pakankamai daug įvarčių yra įmušęs. 51 rungtynių minutę. Na, minus 101 pagal įmuštus įvarčius tikrai skamba kraupiai. Beneta. Gražina kamuolį atgal. Bartkus. Ir dar vienas šansas, dar vienas įvartis, Rokas Krušnauskas. 10-0. Atrodo, pirmąjį kartą šiame sezone būtent tiek įvarčių praleidžia. Dainava, dviženklio skirtumo nėra buvę. Buvo itin skaudžių pralaimėjimų, bet tokių ne. Rokas Krušnauskas. 65 rungtynių minutę. Be jokios abejonės, Klaipėdos Atlanto komandai vis tik jų tikslas yra vienas, iškovoti 3 taškus, o kokiu skirtumu ta pergalė bus pasiekta, jei bus pasiekta, na, skirtumo turbūt nelabai ir yra. Jepifanovas laimi oro dvikovą, Verbickas toliau, čia jau įdomu. Geros smūgės ir įvartis! 2-0. Vartininko įvartis ir vartininkui šiandien juoda diena. O smūgis labai geras. Galbūt dėl to, kad šlapias kamuolys. Galbūt, sunku pasakyti. Ir rezultatas yra 2-0. Atlanto komanda įtvirtina. Įtvirtina savo pranašumą. Džiugauja Atlantas ir... Čia Pupšys krašte. Beneta. Pupšys. Bėga nuo Šiškino. Eliošius Verbickui, kaip gražu Verbickas. Oi, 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 fantastika. Fantastika. Labai gražu. Rokas Krušnauskas, berods. Muša įvartį, bet labai nuostabiai viskas atlikta. Pasakiškas įvartis, tiesiog belieka pasakyti bravo dabar Atlanto komandai. Pupšys Eliošiai. Eliošius Verbickui, Verbickas Krušnauskui, Krušnauskas 2-0. Bravisimo, ir na, granito situacija dabar jau nepavydėti. Naudotim. Kirilovas. Pavyksta apsiginti Dainavai, bei vėl pasileidžia šį ekipą į priekį. Vienas iš tų tikrai drąsiausių žaidėjų Teisis Leskauskas, o dabar jau Krušnauskas vienas prieš vartininką dar kartą. Ir Rokas Krušnauskas taip pat muša savo įvartį. 6-0. Ir kaip pasakytų Konstantinas, turbūt Sarsanija pašlopo jėkalą. Prasidėjo. Antrame kelinyje įvarčiai kaip grybai po lietaus. Na, dzūkams lietus patinka, nes po jų po lietaus galima eiti į mišką. O dzūkų gyras tikrai grybų skaičiumi gali pasigirti. Tačiau nemanau, turbūt, kai... Pradeda į Dainavos. Vartus kristi įvarčiai kaip grybai po lietaus. O mes negalime pasigirti, nes tiesiog mūsų ekipoje yra labai daug jaunimo ir patirties tikrai trūksta. Taip kalbėjo prieš jungtinės Rimantas Žvingilas. O šiandien teks verstis be Tado Eliošiaus, kuris yra prisirinkęs kortelių. Ir dėl diskvalifikacijos šiandien nerungtyniaus Eliošiaus. Ir taip pat čia štai tokia situacija. Krušnauskas atakos maigalyje smūgis ir pirmasis įvartis, kurį pelno Rokas Krušnauskas. Šiuose rungtynėse labai greitas įvartis, žiūri, atrodo Vladimiras Čebūrinas į teisėjo asistentą, jo nuomonė nuošalės nebuvo. Atrodo, kad toje vietoje lyg ir Laurynas Aržolaitis. Ir būtent jo nuomonė viskas vyko pagal taisyklės. Rokas Krušnauskas šiandien pasirinktas startinėje komandos sudėtyje, muša labai greitą įvartį ir tas įvartis tikrai turėtų pakeisti šias rungtynės.